Taip, pas mus lovos test drive'as, kaip visą laiką. Sužinosi apie minkštumą lovą tik tais, kai užleisi savo vaiką. O mes atvykome į Suratanio miestą. Iš Aonango važiavome su 2 persėdimais, iš vis 3 autobusiukais reikėjo važiuoti, kad nusigauti iki čia. 130 km buvo nuvažiuota per 4,5 valandos. Jeigu jūs klausite, kodėl Tailande ir kitose pietryčių Azijos valstybėse tokia prasta ekonominė situacija, tai va dėl ko, turbūt. Laiko planavimas labai prastas. Arba tiesiog atsipūtę žmonės labai čia gyvena. Tai va, atsikraustėme į tokį viešbutuką. Daug simpatiškesnis negu tas, kuriame gyvename Aonange. Ir aišku, kaina iškart kita, kai neturistinė vieta. 22 eurai už naktį, dar ir su pusryčiais. Bet jau žmona čia prisikabino, jau plauką rado. Žinot, kas būna, kai moteris randa plauką? Nu. Minusas didelis, jau gaus neigiamo įvertinimo. Bet man tai labai patinka viešbutukas, tikrai daug tvarkingesnis negu prieš tai buvusiam gyvename. Labai patinka, netgi labai. Nu, kai už tokią kainą, tai tikrai geras. Ir lova iš kur netraško kaip Aonange, ir padoresnį iš kur. Žiūrėk, net vandenuką savo turi viešbutis, B2. Bet langai langučiai tai nevalyti. Ir pas mus iš karto Rainė patys geriausiai pasitiko mus. Pagaliau išlindome į savo viešbutuką. Labai neturistinis miestas, net nieks angliškai nekalba. O dabar mes einame į tą vat parkelį gražui. Iš čia visai neblogai atrodo, ar ne? Didelė upė ir vidury upės parkelis įsikūręs. Tai patikrinsim, kas ten viduj bus. Palaikom vietinį verslą. Pas babutės. Bananiukų nusipirkom. Už 50 centų. Dar ir kavutės paimsim, arbatyčių yra visokių. Kainos iškart 50% žemesnis negu turistinė. Viskas iki euro. Tai patikrinsim, ar bus skanu. Šiaip simpatiškai vietelė atrodo. Tokia moteriškė dirba, kioskelį. Va, pasterbėjau, kavutės labai gera. Ir kaina labai gera. 30 batų, kas yra apie 80 centų. Turistinė vis laiką kainuodavo nuo 1,5 iki 2 eurų. O čia vat nuvažiuoju iš karto, nuo turistų toliau ir kainos dvigubai mažesnės. Bet labai sunku su anglų kalba. Tragiška situacija, sakyčiau. 1 iš 10 turbūt kalba tik angliškai ir tuo. Ką tik vos omletų užsisakėm, tai net vertėjas nepadėjo, reikėjo nuotrauką rodyti omletų ir tuo nesuprato iš pirmo karto. Omleto. Iš ten mes atėjom pro tą tiltuką. O dabar einam per tokį tiltuką į salelę. Čia, kaip suprantu, parkas padarytas. Čia visai neblogai atrodo iš pradžių. Matau, kad turistų iš vis nebus. Apskritai mes kol kas gal tik 5 baltaodžius sutikom per 2 dienas čia būdami. Nu va, toks parkelis. Šiaip pakankamai gražus. Patvarkyta, matosi, prižiūrima. Žmonių ne per daugiausiai. Dabar antradienis, 10 ryto. Tai visi dirba. O farangai vaikštinėja po parkelius, kavutės perka. Nusipirkom dar pašarų žuvims. Nuo baltos duonos išlapinėti kraštai. Ir tokiais maišiukais pardavinėja po 28 euro centus, kad žuvytės pamaitinti. Nes turbūt čia nemažai, jeigu pašarus parduoda, nes ne viena bobutė pardavinėjo. Pirma mintis atvykus į Suratanio miestą buvo, tai ką mes čia pamiršome. Čia tas retas atvejis, kada nepakankamai gerai paguglinė apie vietą, atvyksti ir šiek tiek nusivili ją. Nes kai guglinau prieš tai, tai atrodė labai daug lankomų vietų čia, bet pasirodė, jos yra už miesto ir reikia labai nemažai pavažiuoti. Pačiame mieste kaip ir nėra ką veikti, čia toksai grinai jau vietinių miestas, gyvena virš 200 000, judesys vyksta, bet tai nieko čia lankomo nėra praktiškai, va šitas parkelis, didžiulis prekybcentris, kuriam buvom vakar, su, sakyčiau, lietuviškom kainom, kaip kokia Makropolė Rozė. O šiaip norisi kuo greičiau iš tikrųjų išdingti čia, nes ir oras labai prastas. 130 km nuvažiavam nuo Aonango, bet atrodo klimatas iškart pasikeitė net. Dar saulės nematėm per 2 dienas, vis laik apsiniaukė. Vakar dar nuėjau į vietinę kirpyklą, nežinodamas kainų nei ką, nes viskas tajų kalba surašyta, anglų kalbos nėra. Pakvietė kirpėją, kuris irgi angliškai nekalbėjo, tiesiog pasisveikino, pasodino mane ir viskas. Keistas buvo kirpimasis, nes nepaklausė, kaip kirpti reikia. Aš toksai, neklausi, ir nereikia, važiuojam tada, kaip nukirpsi, tai nukirpsi. Tai kirpo gal 40 minučių, šiaip laiko planavimas pas čia labai prastas, atrodo, kad kartais nestumia laiką ir pas juos tiesiog ta kultūra tokia, atsipalaidavę labai žmonės. Pas mus nukirptų per 10 minučių, pas juos čia 40 minučių kirpo. Paskui dar nuskuto barzdą, masažavo galvą, galvoju, kiek čia paprašys pinigų, virš valandos praleidau kaip kokiam grožio salone, sumokėjau 5,60 €. Aš dar paklausiu, kiek, o jis tai pagalvoja, kad aš pasakiau, lyg tais per brangu man būtų.
Net, atrodo, žmogų nemalonu buvo, kai pasakė 200 batų. O sakau, gerai, dar daviau ir batpinigą, aišku. Valandą dirba žmogus, 5,60 gavo. Bet dar turės mokesčius susimokėti, turbūt kirpyklų ir panašiai, ką jis ten uždirba, tai baisu. Čia toks medis įspūdingas. Jaučiu per Helovyno šventę pakabinus čia dekoracijų, tai iš vis įspūdinga atrodytų, ar ne? Šiaip labai daug augalėjų šitam parkelį. Iš toli einant, tai atrodo mažiukas parkelis, bet jau normaliai prasėjom pusę kilometrų dar pabaigos nematyti. Girdi, bachūras, duodi siemkių. Neturi? Oi, randu. Vieninteliai vaikštam šitam parke dabar. Keliai vietiniai guli. Ir mes čia ieškom žuvų dabar, kur sušerti tą pašarą mum. Tai nešiojamės ir nerandam tų žuvų niekur. O ir tualetas padarytas. Gerai, čia taip atviroje vietoje pisarai pastatyti, kad nieks nematytų tavęs. Čia dar reikia atsargiai eiti, nes kokosai va auga. Žinant, kiek daug žmonių žūsta kasmet nuo kokosų kritimo ant galvos. Nu, kas ramybės ieško, tai ideali vieta. Ypatingai, kaip pačia mieste randasi, tiesiog nueini į parkelį ir pasėdi va. Nėra jokių žmonių aplinkui darbo metu. Visiška ramybė. Tik paukšteliai čiulba, cikados groja. O sako, Tailandas ne krepšinio valstybė. Pažiūrėkit, kokie nauji modernus krepšinio lankai. Aikštelė nauja padaryta. Pats tas parduot, ar ne? Nu, jau čia farangas šustrėlina su vandens motociklu. Žiūrėkit, kai laksta. Norėčiau ir aš šitai pavarinėt. O, jau bedarbiai susirinkę. Kiek jų čia priskryda. Nu, grinai kaip per vienas namuose ta moteris, kur žinot, iš antros dalies, kur New Yorko centriniam parke. Man atrodo, čia toj dar priskaiktų savo, einam iš čia. Einam iš čia, kol nebijo. Nebijok, taigi čia balandžiai. Jie labai skanus, kinai tai pasakytų. Labai sriubas geras daro iš jų. Tai čia duokit praeit, alio. Pirmais, antrais įsiskaičiuot greitai. Aš jūsų vadas dabar, sekit mane, išviesiu rytojų. Žuvų priplaukė, žiūrėk, kiek daug. O, ir japoniški karpiai prileisti, žiūrėk. Žiūrėk, kad balandžiai, tuoj dar šoks į vandenį kovos už tą batoną. Nu, ne į mane, tu mėdai, juoma, jo. Eik iš, nemėdik tu į mane. Matyt, vis tiek balandžiai vienai vietai. Šiaip nerealiai vieta. Mes esame vidury upės, saloje ir vidury salos dar tvenkinys padarytas. Dom balandžiai valgo žuvų pašarą. 15 bado žaidynės skelbio atidarytas. Tai va tokia atrakcija, nusiperkat už 27 centus pašarą ir va turėsit užsiėmimą parke. Kovokit už maistą. Išlieka stipriausi. Imkit ir jūs žuvytės, padziubinkit. Oi, tu kaip išgąsdino, pirštų užlipo. Lem, atidaviau maistą visą, bet vis tiek mane seka. Gal rimtai pagalvo, kad šių vadas dabar. Tai va toks smagus pasivaikščiojimas, man tai labai patiko. Kam nepatiko, tai mūsų vaikui. Atrakino naują fobiją. Dabar ne tik tamsos bijosim, bet ir balandžių. O mums tai patiko ta kavutė, kad mes grįžome dar užsisakyt. Tik šį kartą paimsim arbatų. Kainuoja jas čia pat 55 centus. Jo, mūsiškai brangesnė, 30-80 centų bus. Mano to labai skani. Mėgstai labai saldžias tas arbatas. Man gal šiek tiek per saldu, bet čia bendrai skanu. Čia toks ir įdomesnis tiltukas. O šitie bumbulai naktį šviečia gražiai. Naktį labai gražiai apšviestas tiltas būna. Labai graži balta šventiklėlė, matosi nuo mūsų viešbutuko. Mes čia taip pat gyvenam. Idealiai viskas sutvarkyta. Krūmiukai. Nu, krūmiukus galima jau pakirpti. Ir žolytė. Gerai atsiimu žodžius, ne idealiai, bet matosi, kad tikrai prižiūrima. O į vidų reikia užeiti nusiėmus batus. O moteris rado labai gerą bėgiot vietą. Atėjo aplink šventyklą pabėgiot.
Mažytė šventiklėlė, vat, apeini 200 metrų ir viskas. O čia mūsų viešbutukas ant pat kampo stovi. Tai šitie laidai, tai grinai Tailando vizitinė kortelė. Nesuprasi, kiek čia iš vis elektrika susigaudo, ką daryti. Bet čia dar gėlytės, Bankokė tai iš vis kosmosą matėm. Ką tik grįžom namo ir vonios kambarį 2 tarakonai prabėgo. Neatsimenu, kad aš būčiau sukinėjęs su tarakonais, tik su pusryčiais susakinėjau. Ar užsakinėjom su tarakonais? Reda, neatsimeni? Gal aš buvau pažymėjęs? Palauk, viengulė lova, pusryčiai. Ne, nebuvo tarakonų įrašyti. Pagaliau mes atėjome iš svajotoje vietą. Valgai kiek nori sušių ir mėsos už 11 eurų. Antrą kartą gyvenime esam tokia vieta, vieną kartą jau buvom Kiprė. Taip pat 11 eurų mokėjom, bet prieš 7 metus. Alučią aišku mokame, bet spėkit, kad šiandien išragausiu visus pasaulio sušius. Galima būti 1,5 valandos. Paduoda dar tokį podą, sirupai pasidaryti. Ir žodžiu, viskas, kas čia važinėja, viską galima taip pat pasiimti. Ryklys šiandien persivalgys. Net pačiam įdomu, kiek sušių gabaliukų šiandien suvalgysiu. Nuo kurio pradedam? Ateik pas tėvelį. Nors praėjo tik pusvalandis, bet jau atnešė sąskaitą. Rašo laiką, iki kada galima sėdėti. Ir kas nustebino, kad į tą kainą 11 eurų, kas kainuoja, nebuvo įskaičiuotas PVM-as kažkodėl. PVM reikia dar atskirai susimokėti, kas yra apie €40. Nežinau, kaip vadinasi šitas žolytės, bet nerealiai skanios. Kaip kino restorane kažkas panašaus būna tokias saldžias. Nu, pirmais, antrais įsiskaičiuot, kuris ateina sekantis. Jam šitą. Bet vasabės koks nesveikai aštrus. Visą burną išdegino. Toli gražu į tą vasabę, kurį mes Lietuvoje valgom. Čia labai aštrus. O pas mane eina toliau į trasą sušiukai. Šitas yra vakaro favoritas. Kaip suprantu, čia su agurko žievelė aplinkui, bet labai gerai eina. Toks skanuotis. O pas mus pupas toliau kapoja deserčiukus. Žinote tą jausmą, kai jau skrandį nėra vietos, bet deserčiukai visą laiką atskirai dar. Atskiras bakelis yra padarytas. Aš tai irgi jau persivalgiau. Gal 40 turbūt gabaliukų suvalgiau. Ir dar tik tais 40 minučių mes čia sėdim ir jau noris išeiti, nes jau nelenda. Pastebėjau, kad vietininkai nevalgo šitų sušių. Kažkaip jie valgo pagrindinės sriubas ir mėsas. Mes čia vieninteliai sušius valgom, nematė sušiukų. Jaučiu vietiniam labai atsibodė, tai ryžiai, dėl to jau negali žiūrėti, tai ryžiai jau čia stovi. Čia kaip mums bulvės būtų atsibodusios. Viskas, baigiam valgymus. Net nedavalgysiu šito. Apsivensiu, jeigu davalgysiu šitą vieną. Buvo įsijungęs ubago mentalitetas. Reikia prisikimšti, nors ir nelenda. Bet nepatik pas mane vieną, čia pas visus, kad jeigu ką. Baigiam ananasą ir važiuojam. Reportažas baigtas. Tai va, 400 batų, 90 minučių galima sėdėti. Žiūrėjomės tos planus, yra brangesnis už 500, už 600. Bet nelabai supratom skirtumą. Bet užėjus į vidų galim buvo viską valgyti už tos 400 batų. Tai už 12 eurų galite nežmoniškai prisivalgyti skaniai. O Tailandė, kaip ir visam pasaulyje, jau nuo lapkričio mėnesio pasiruošta kalėdom. Gal kavutės? Ne, juokaujam. Rimtai tai sproksim, atrodo. Rimtai, būčiau davalgęs tą paskutinį gabaliuką, būčiau apsivienas turbūt. Jau sunku nerealiai. Reikia šokinėti, išbėgioti reikia. Arba alučiai išgerti. Atėjome kino teatrą, pažiūrėti kainas. Tai jeigu įprasta kėdė nori paimti, kainuos apie 4,20 €. Premium kainuos apie 5 eurus, o jeigu sofa, nepilni 12 eurų. Taip, kad kainos mažesnis negu Lietuvoje, antrą kartą turbūt. Bet taip įdomiai padaryta, čia molas didesnis už mūsų Akropolį Vilniaus. Standartiškai viršutiniam aukšte kino teatras. O gale mūsų taikvando būrelis. O į šitą filmą tai labai norėčiau nueiti. Nauja diena Suratanio mieste. Šiandien ryte paguglinau, kad yra toks kaip mini kruizėlis, motorinė valtim praplukdo pro kanalus.
Tai pažiūrėsim, gal ten verta visai nueiti. Nes, kiek mačiau, turistai paliko labai gerus atsiliepimus apie šią vietą, tai ieškom tų valtelių ir galbūt prasiplauksim. Taip kad neperinkit kanalo. Na čia tai suprantu vaizdelis. O, kokia gražuolė palmė. Išplaukei 2 kilometrus iš miesto ir atrodo, kad visai į kitą vietą patekai. Viskas, išplaukėm į kanalą, kur jau nėra vietinių gyventojų, tiesiog džiunglės aplinkui. Kaip jums vaizdelis? Neblogai? Labai džiaugiuosi, kad pasirinkom šitą ekskursiją. Bet aš jau paguglinau internete prieš tai, žinojau kainą. Nes moteris atėjo, kuris siūlė mums šitą paslaugą, tai sakė 400 batų. Aš sakau, no, brangioji. Aš žinau kainas, turistas pasiruošęs. 300 batų. Važiuojam iš karto, bet net be kalbų iš karto įsodino. Nes vietinė kaina turbūt visur nustatyta yra 300 batų, kas yra 8 eurai su centais. Bet vandenuko spalva tai kava 3 viename, nes kafe. Visiškai nieko nesimato. Visur mieste buvo ženklai nesimaudyti. Tai patys suprantate, ant kiek švarus šitas vanduo. Gal kokių žuvyčių tikiuosi pamatysiu, jeigu čia išvis įmanoma gyventi tokie aplinkoje kažkam. Nes kol kas tik vien plastiką matėm. Čia baisu, kaip žmonės neprižiūri gamtos. Žiūrėkit, Karibų jūros piratai čia gyvena. Ar Somalio piratai? Plauki kanalu ir vėl kanalas. Nu čia jo, reikia žinoti žemėlapį šitą, nes čia pasikleis jaučiu. Labai daug įsišakojimų visur. Oi, tu savo, koks varanas. Aš galvoju, kuo jisai sustoja išjungia variklį. Jūs matot ar ne? Varanas guli. Deginasi ant saulutės. Bet ko nenorėtųsi, tai kad jis iššoktų pas mus į valtį dabar. Ir šiaip tikiuosi gyvačių. Nėra medžio. Pažiūrėkit, koks didelis. Virš metro ilgio, 1,5 metro kažkur ilgio. Ilsisi savo miega. Par pietuką prigulė. Nu va, jau vieną gyvūną pamatėm. Jau užsiskaito ekskursiją. Nors jinai ir taip užsiskaičius jau seniausiai. Man negaliu atsidžiaugti šitą ekskursiją. Gal jūs truputį aukščiau iškelti, kad daugiau pamatytumėt? Nori matyti? Opa. Kaip ten gerai matosi? Kaip ten oras gaivesnis viršui pas jūs? Pardavinėja kažką teta. Pamajok tetą, Jadė. Pardavinėja. Ai, bambukus renka jinai čia. Bambukus mačiau sukapojo ir padėjo į valtį. Dirba žmonės, o mes čia bedarbiai turistaujam. O ko nesinorėtų, kad kokosas nukristų dabar. Reikia žiūrėti. Bet tai kai čia žmonės gyvena, ta prasme, džiunglinė šitam. Ką čia veikia? Bambukus renka visą dieną ar ką? Šiaip kokią gyvūną nesinorėtų, tai gyvatės, aišku, pamatyti. To labiau praplaukiančios pro mus. Kaip jums pupas patinka? Labai? Aidė patinka? Pati nebijai? Įdomu, koks čia gilis būtų pamatot. Čia tai palmytės auga, šakos palmių. Jau pusvalandį plaukėjom ir neatsigrožėm niekaip. O va ir negražioj pusė. Žmonės kiaulytės. Kitaip nepavadinsi. Labai daug kokosų vandenį plaukėja. Taip, kad reikia neprarast budrumo, neusižiūrėti. Nes galima prasileisti per galvą. Nes prie pat vandens daugybė palmių auga su daugybė kokosų. Kai kurios namukus pažiūrėjus, atrodo, tikrai apleistas namas. Negali būti, kad čia gyvena žmonės ir išeina žmogus iš namo. Pasirodo, gyvenamas namas. Bet realiai įdomu sužinoti būtų, ką čia daro, gyvendami tokioj vietoj.
Ar jie čia žvejoja, ar ko užsiima, nes nepanašu, kad čia žuvies būtų. Gaila, nespėjau pagauti, kaip paukštis įskrenda, bet tokie gražus, balti paukštukai, egzotiški tikrai, dar nematyti gyvenime mums. Bet čia tiek visokių šiukšlių, net tų žmogaus sukeltų, tiesiog pačios gamtos, šakų, medžių, visko. Net girdim, kai mūsų varikliuko propeleriai kartais kabinasi ir padūsta kartais net variklis. Oi, kaip šitas palmių šakas draskosi. Pasilenkiam. Nu jo, šiandien vaizdu pas mus, emocijų visai dienai į priekį. Varanai, varanai, čia gyvena turbūt, žiūrėk. Vienas. Kur čia palauk, antras buvo, antras vanuoja. Va, antras eina. Kai jų daug renkasi vienu vietu, tai kažkaip nesmagu darosi. Bet tai visiška ramuma. Jeigu vairuotojas sustoja, tai čia galima, reiškia, kažko pamatyti bus. Kažkur jau čia turistinė vieta atplaukėm. O girdisi garsai ir va čia tokia kavinė padaryta. Šiaip įspūdinga vieta, sakyčiau, kavinė, ar ne? Taip ramiai pasėdėt kavutės pasirpt. Įplaukėm į Palmių giraitę. Vaizdai keičiasi kas porą minučių. Kaip, jums patinka vaizdeliai? Man labai patinka. Jeigu ir jums patinka, nepamirškit paspausti like. Ir nesunku paprenumeruoti kanalą, aišku. O, kaip palmės yra aizgus. O čia tai gera vieta pamiegoti varanam, ar ne? Nežinau, ar jums matosi. Varanas. Jums matosi per kamerą, ar ne? Metro dydžio varaniukas. Dar vienas varanas miega. Ai, nemiega, va juda. Ilsisi, deginasi. Koks liežuvis pasi. Kiek domėjausi, kaip medžioja patys didžiausi varanai, tai jie netgi elniukus medžioja. Įkanda, nieko nedaro, elnias nubėga, nuodai pradeda suveikti ir po porą valandų miršta gyvūnas ir tada varanas ateina suėda jį. Net negaudo jį, nežino, kad jam nėra šansų išgyventi jau. Dar vienas varanas buvo, bet panėrė po vandeniu. Ir kiek jis taip ilgai išbūs po vandeniu, įdomu? Kai tik prie žmonių priplaukiam kaimelę, tai iškart ir kvapas mirdančio žuvies. Nu ja, kaka. Dukra iškart sako kaka. Nes tikrai, kad kaka. Va, ir atplaukėm, mes pasirodo ratą padarėm. O aš galvoju, mes vis laik tiesiai plaukiam ir kažkaip grįšim, tiesiog apsisuksim. O pasirodo, mes vis laik ratą darėm. Net nepastebėjom, kad vis laik sukomės į kairę pusę. Įdomiai. Tai va tokia valandos trukmės ekskursija nereali. Ir mes vėl išplaukėm į plačiosius vandenis. Bet tokiai skiriasi vaizdai. Mūsų viešbutis už kilometrą nuo čia randasi. O čia namukai, visi komfortiškai gyvena. Ir iškart namukai ant vandens. Kai kontrastai, ne? O, degalinė. Įdomi atrodo. Jau priplaukdinėjom savo vietą, iš kurios išplaukėm. Pirmą kartą džiaugiuosi, kad šitą mieste apsiniaukia. Nebuvo saulės ir nekaitina. Ramiai, net nekaršta, net nebuvo. Nors 30 laipsnių, bet visai net nekaršta. Toks jausmas apskritai man susidarė, kad šitą mieste nebūna saulės. Net kiek žiūrėjau blogerių kitų, tai niekada nebuvo saulė tos dienos pas tos blogerius. Tiesiog nereali ekskursija. Per valandą tiek daug įspūdžių, ta prasme, visam gyvenimui. Jaučiu, galvas sproginėja net nuo tų gyvūnų, nuo tos gamtos. 8 eurai. Animal Planet, gyvai. Labai gerai. Labai džiaugiuosi, kad mes atėjom šiandien čia šitą vietą. Aš pat ryto paguglinau, pamačiau, kad kaina 300 visur. Ir nepasigailėjom. Ir jums labai rekomenduojam šitą padaryti, jeigu būsite su Rotanio mieste. Šiek jau čia daug. Va čia tai vieta įdomi.